GO3 pristato. Laukiamiausias šių metų dokumentikos ciklas Krepšinio namai. Lietuvos krepšinio šimtmečio istorija įamžinta dešimtyje širdį veriančių dalių. Būdavo žiauriai gražu. I was on that team that there would be no such thing as a dream team today because we would have beat them. Aš galvoju, jau tuo metu mes jau buvom kažkiek tai subrendę. Mes esam pas popiežių, mes esam pas Dievą. Antroji krepšinio namų dalis jau naujos kartos televizijoje GO3.